Sveiki, aš esu autoagitatorius Marius, o čia šalikelė. Taip, čia yra ta vieta, kur dauguma žmonių apibūdina mašinos patikimumą. Ta mašina gal biškai daugiau gedo, reikėjo ją remontuoti, bet niekam jos nepaliko šalikeliai. Visada nuveždavo iš A į B. Ir štai, aš šitoje vietoje, apie kurią visi kalba, išties gana romantiška. Šalia yra kebabo lėkštė išversta, krūmai. Bet iš tikrųjų ta romantika yra kiek kitokia. Toj pusėje už keliasdešimt metrų yra autostrada. Man tiesiog taip pasisekė, kad visos lemputės užsidegė tada, kai privažiavau prie šio posūkio. Ir galiu pasidžiaugti tiesiog, kad man nereikėjo sustoti visiškai autostradoje. Šiandienos istorija yra tokia, kad aš važiavau į Vilnių filmuoti naujausią mūsų flotilės nario, tai yra Regio Porsche 924. Jis ją visą vasarą prikelinėjo iš numirusiųjų, nes lygiai po mūsų kelionės per Lietuvą Regis turėjo kelionę į Molėtus, kuri tam Porschei buvo paskutinė tą vasarą. Šiandien ryte atsikėliau, puikiai važiavau iki šios vietos, kuri yra 110 km iki Vilniaus ir apie 100 iki Šiaulių. Važiavau, džiaugiausi, kokia puikiai šio 2,5 litro turbo dizelio ekonomija, telpu į 6 litrus, ramiai savo važiuoju, autopilotas puikiai veikia. Ir aplenkus vieną automobilį užsidegė visos lemputės, ant mano šiek tiek išsipikseliavusio ekrano rašė itališkai, kad, kaip supratau, tepalo slėgis blogas. Užsidegė presijonė Clio motorė, pažiūrėkim, ką tai reiškia. Aha. Daug tepalo. Ir tepalo nėra. Į šią mašiną pilasi 6,5 litro. Pats variklio skyrius nėra tiek apsitepalavęs, bet kas yra įdomu, visas galas yra pasidengęs tokia tepalo plėve. Tai aš spėčiau, kad tas tepalas jau galbūt bėgo, lašėjo kurį laiką. Per veidrodėlį to visai nesimatė. Gale yra žaliuzės, jos, aišku, galėjo užblokuoti vaizdą, bet aš kalbu ir apie šoninius veidrodėlius. Didelės tepalų balos važiuojant į čia taip pat nematyti, tačiau yra lašiukų ir jų nemažai. Tai aš įtariu jau kurį laiką jis lašėjo. Žodžiu, aš nežinau, kur galėjo dingti tiek litrų tepalo. Pradžiai, kai sustojau, tepalo lygio matuoklė, kalbu apie mechaninę po kapotu, buvo visiškai sausa. Pasukus raktelį ant degimo, indikatorius rodo, kad tepalo dar šiek tiek yra, netgi riboj tarp minimumo ir normalaus lygio. Tai dabar aš laukiu jau apie 20 minučių, nes pastebėjau, kad tepalas po truputį grįžta ant mechaninės matuoklės. Tikiuosi, gal jo atsiras lašas ir pavyks nuvažiuoti iki degalinės, užsipilti tepalo ir važiuoti toliau Vilnių. Toks rožinis scenarijus yra labai mažai tikėtinas, nes jau kai išsukinėjau čia, variklis veikia šiek tiek guzuotai, netolygiai. Nemanau, kad čia bus kažkas labai lengvai išsprendžiamo, bent jau čia šalikelėje tai tikrai. Labiausiai tikėtinas scenarijus, kad čia po kurio laiko atvažiuos traliukas ir mane grąžins iš ten, kur atvažiavau. Kaip sakiau, jau stovi apie 20 minučių. Pažiūrėsiu, ar atsirado tepalo ir galėsim spėliot, spręst toliau. Na kągi, tiesos momentas po 10 minučių. Prašau, būk tepalo. Žiūrim. Manau, gana akivaizdu, kad rožinio scenarijaus nebus. Galbūt, jeigu būčiau nutolęs vidury niekur ir neturėčiau jokio susisiekimo su civilizacija, bandyčiau važiuoti toliau ir jau kas būtų su to varikliu, tas būtų. Dabar dar, manau, yra šansų jį išsaugot. Ar tai tepalo siurblio klaida, ar taip staigiai subirėjo turbina. Kol kas negaliu pasakyti, variklio skyrius ganėtinai užkrautas. Tai traliukas skamba gerai. Nežinau, kiek čia jo reikės laukti, bet ko gero reikės palūkėti. Degaliniai lyg nujausdamas įsigijau maistą ir turiu arbatos, tai jokių problemų čia nematau. Jau gal 10 minutę laukiu tralo, sausainiai baigėsi, gėrimai baigėsi. Nežinau, kiek dar čia ištempsiu.
Pagalvojau, 2 iš 3 mano flotilės automobilių turi tokius nerekomenduotinus, kontroversiškus variklius. Mersas su savo 3,5 turbo dizeliu ir švaistyklių lankstymu. Ir šitas Citroenas su savo 2,5 vėlyviausiųjų dizelio variantų. Kiek atsimenu, šitie varikliai pasižymė ankstyvų galvos tarpinės pramušimų. Nežinau, ar čia tas variantas, nemanau iš tikrųjų. Pažiūrėsim, kai grįšim į garažą, bet kol kas rinktis kontroversiškus variklius man sekasi pem ant pem, sakyčiau. Galvoju, jeigu šitą pavyks taisyti, tai skaitysis, kad tada apie 7-5% ar... O gal reikia LS swapą tiesiog daryti? Gal visą flotilę reikia LS sudėti? Tik tai prieš jums šokant į komentarų sekciją, ne, aš nesakau, kad visi Citroenai yra blogi ar aplamai prancūziškos mašinos nepatikimas ar dar kažką iš tos pusės. Tiesiog taip atsitiko, mašina naudota, jos rida dabar yra 208 000 km, kaip ir su visom mašinom. Kažkada kažkas panašaus gali nutikti. Būtų labai įdomu, jeigu jūs parašytumėt komentaruose, koks gedimas jūs paliko šalikeliai ir kaip toli nuo namų jūs buvot. Kiek jums kainavo tralas, žinau, kad man tai kainuos bent 100 eurų. Ir jeigu ir jūs norėtumėte pavairuoti šį Citroeną, tai kol kas neikite į autoagitator.com ir nerezervuokite jo, nes jis dar bus remontuojamas. Bet jeigu jūs norite pavairuoti Porsche 924, Mercedes Landsbergini arba Audi 100, kol jie dar nesugedo, užeikite į www.autoagitator.com, rezervuokite automobilį, važiavimą ir susitiksime važiavimuose. Arba nebūtinai, nes kartais sugenda tos mašinos yra. Tepalas bėga, apsitraukia plėvelė, visas galinės dantys, nebėra variklyje tepalo, variklis pamaž gęsta.